puikūs pralaimėjimai. Sveiki visi klausantis ir žiūrintis. Čia Žinių radijas, laida Puikus pralaimėjimai ir aš Gintaras Gimžauskas. Primenu, kad šios laidos, kaip ir kitų, galite ne tik klausyti, bet ir žiūrėti. Tam reikia užsukti Žinių radijo interneto svetainę adresu žiniuradijas.lt arba turėti išmaniajame telefone įdiegtą Žinių radijo programėlę. Nu, dabar norėčiau pristatyti dar vieną puikių pralaimėjimų svečią. Tai yra... Turbūt vienas žinomiausių naujosios kartos verslininkų Lietuvoje, žmogus patekęs į prestižinius sąrašus, netgi, kaip jis ten, Forbes 30 iki 30, taip, lietuviškai brots verčiasi, kripto startuolio vienas iš įkūrėjų, Moneta. Taip, puikiai, puikiai ištarta. Labai mokiausi prieš tai, sudėtingas. Tai ponai ir ponios, Justas Pikelis. Taip, sveiki. Sveiki, Justai. Ačiū, kad radot laiko savo žimtam įtemptam tvarkaraštyje. Prieš tai jau mes antrą kartą bandom čia pokalbį tą mėgsti. Pirmą kartą lygus sutrukdė ir ten buvo dar kitų reikalų, reikėjo ruoštis pranešimui. Galėsim to pasakot. Jo, beje, pranešimas, labai įdomu. Teko skaityti pranešimą Londone, berods, ar ne? Taip. TEDx formato konferencijoje. Kaip sekėsi? Neblogai, apart to, kad pirmą kartą per 3 metus apsirgau ir atėjau pas gydytoją, sakau, vat, rytoj man reikia išskristi į Londoną, kažkaip pastatykit mane ant kojų, nes už 2 dienų svarbi konferencija. Tai labai lietuviškai arba galbūt šio laikiškai gavau antibiotikų dozę ir išvažiavau. Tai atsigavau, atsipeikiau likus porai valandų iki pranešimo, bet netaip ir bijojau tos pačios to peršalimo ar tos bėgančios nosės vadinamos, bet nes pasiruošimas tam TEDx renginius yra ilgas, kaip pačio patirtis, ko gero, taip, irgi žinot. Tai 4 mėnesius teko ruoštis, taip daugiau mažiau, taip pusiau intensyviai buvo paskirti ir treneriai. Na ir iš esmės, TEDx kitaip negu nuo visų kitų konferencijų, kuriuose man teko kalbėti ir apie jų turėjęs esu, na, nesumelosiu apie 100, jos daugiau yra... Tos tradicinės konferencijos, į kurias aš važiuoju, jos yra daugiau iš profesinės pusės. Daugiau yra kalbama apie verslininkystę, apie kriptovaliutas, apie startuolius. O čia reikėjo atrasti tą kampą viso šitos industrijos, kuris galėtų paliesti kiekvieną žmogų, kuris galbūt net niekada nėra galvojęs apie įkūrimą savo startuolio. Ir kokį kampą pavyko atrasti? Tai tas kampas yra, aš kalbėjau apie kriptovaliutų burbulą. Ir netgi tie entuziastai kriptovaliutų ir tie, kurie labai tiki jomis, ko gero pripažins, kad tai yra burbulas ir tame nieko blogo, galėsim ir apie tai pakalbėti. Ir aš norėjau papasakoti, kad tai nėra su technologija susijęs burbulas, ar tai nėra netgi su labai kažkokiais giliais ekonominiais faktoriais susijęs burbulas. Tai yra realiai psichologinis burbulas. Žmonių. Taip. Užprogramuotas, ar ne? Taip, iš esmės mes, tai yra mūsų DNR ir mes tą darysime, mes kursime tuos burbulus, nes žmonės turi tą besaikį norą uždirbti pinigus, yra ir tas godumas, į kurį žmonės tikrai kreipia daug dėmesio ir iš esmės aš norėjau papasakoti, kaip apsiginti nuo to burbulo, jeigu nori būti jo nuošalyje. Arba kaip galbūt pasinaudoti jo suteikiamomis galimybėmis. Nes būtent iš burbulų gimsta didžiosios technologijos, kurios keičia mūsų gyvenimus. Taip, tai o jūsų atveju jūs esat ta geroji ar blogoji burbulo pusė? Mes bandome save kažkaip pozicionuoti ir visą laiką vadovaujamės tokia filosofija, kad stengiamės niekada nemeluoti, niekada neišpūsti patys to burbulo, bet mes suprantame, kur yra galimybės ir iš tikrųjų tas didysis vadinamas
pinigų pritraukimas startuolių mūsų ir įvyko. Mes buvome ant bangos, mes supratome, kada yra banga ir tam, kad galėtumėm išvystyti savo technologiją iš Lietuvos, kas yra pakankamai sudėtinga, norint pritraukti didelį kapitalą, mes supratom, kad reikia mums veikti, nes atpažinome, jog yra tas burbulas. Ar tai reiškia, kad, pavyzdžiui, dabar tą patį identiškai elgtumėtės, bet dabar to paties rezultato nepasiektumėt, nes laikas ne tas. Visiškai taip. Visiškai taip. Tai iš dalies jums pasisekė? Čia sėkmės reikalas, ar čia žinojimas, kada pradėti veikti? Aš manau, kad gal pasakysiu tokią analogiją. Kai krepšininkas meta, nu, kaip pavyzdys, imkime kokiais 2004 Šarūnas Jasikevičius. Ne, jisai meta iš vidurio aikštės ir pataiko. Ar tai yra sėkmės tame yra? Na, taip, bet jisai nusprendė mesti, jisai treniravosi visą gyvenimą ir tas galbūt kitomis sąlygomis arčiau esant varžovo jam būtų nepavykę to padaryti. Bet iš esmės taip, tas sėkmės faktorius ir aš manau, kad apskritai be sėkmės nelabai būtų įmanoma daug dalykų. Ne? Tai sėkmė yra tas vadinamas, na, daugiklis, kur yra komanda, yra idėja, yra rinka ir iš esmės ir tavo, ir tavo įdirbis ir visą tai galima dauginti iš sėkmės rodiklio. Tai ar mūsų sėkmės rodiklis buvo 1000, milijonas ar 100, aš negaliu pasakyti, bet kad jos buvo, tai neneiksiu. Mhm. Jūsų atveju ten buvo kiek 18 milijonų? Ne, ten buvo... ar daugiau? Apsukti reikėtų, buvo 37 milijonai ir jie buvo surinkti per 18 minučių. Taip. Apsukti. Dar įspūdingesnis skaičius. Ar grįžtant į tą laikmetį, kada jūs darėte tą vadinamąjį ICO investicijų pritraukimą, taip, ar ne, ar jūs tikėjotės tokio rezultato? Ar jūs, kaip pamatė tuos skaičiukus besisukančius, jums išmušė saugiklius visus? Ne, vėlgi, kai meti iš vidurio aikštės, tu tikiesi, kad kamuolys įkris. Tu nori, kad kamuolys įkristų, ar ne? Bet gali... Jo, bet kaip patakė, vis tiek sprogsti iš laimės. Žinoma, tai buvo keista, tai buvo nerealu, nes tie 37 milijonai buvo riba, kurią mes patys nustatėm. Vadinasi, mes tikėjom, kad na, daugiau surinkti tai būtų tiesiog neįmanoma. Ir mes galvojame, jog pats tas procesas vyks porą dienų, galbūt porą savaičių. Ir nežinojom, ar surinksim tos 37 milijonus. Ir kai įsijungia skaičiuoklė tą investicijų, nes jinai yra vieša, ir per pirmą sekundę įkrito, jeigu neklystu dabar, apie 7 milijonus dolerių, mes supratom, kad wow, čia kažkas, na, patekom jau, kad ko gero surinksime tos 37 milijonus, bet vėlgi negalvojom, kad per 18 minučių ir iš tikrųjų žmonės siuntė 100 milijonų. Ir tiesiog reikėjo mums juos atmesti, nes buvo tiesiog programinis kodas nustatytas 37. Tai šiek tiek miego aš prarandu. Oi. Apie tai, tai pagalvodamas. Per didelį sėkmę užklupo, nebuvot pasiruošę priimtos didelės sėkmės. Mes tiesiog galbūt, kalbant labai taip pragmatiškai, nebuvom galbūt įsivedę labai gerų rodiklių, kurie pasakytų, kiek mes esam populiarūs rinkoje. Ir aišku, kai jau tas populiarumas stipriai augo, jau buvo šaukštai po pietų, mes negalėjome pakeisti to programinio kodo, jis buvo nustatytas, 37 milijonai buvo ta riba. Tai, bet tai yra pakankamas kiekis resursų mums pasiekti tai, ką mes nori. Taip. Ką jums, Justinai, reiškia būti sėkmingu? Nežinau, jūs... Taigi ir anksčiau verslą sukot, ten įvairiausius projektus darėt, taip, bet jeigu neklystu, čia kol kas sėkmingiausias bandymas. Taip. Ar jūs jau dabar save laikot sėkmingu? Aš nežinau, tai riba yra tokia sėkmės, jinai besikeičia, ne, ir yra vis dėlto tas posakis nebereikalo, apetitas auga bevalgant. Ir ta sėkmė ji kažkaip... Na, užsimiršta, vėlgi. Tu pasidžiaugi, atrodo, kaip... O kaip greitai priprantama prie tos sėkmės?
Per dieną, dvi. Aš vėlgi, žinot, ta definicija sėkmės, negalis, aš nelaikau savęs sėkmingu, aš manau, kad, na, galbūt labai jau sėkmingas žmogus, kur negali paneigti ir nėra net absoliučiai jokios diskusijos, tai vat, būtų ten Billas Gatesas, Elon Muskas, Larry Page'as, tokie verslininkai. Jeigu kalbam grinai apie verslo pasaulį, tai aš jaučiuosi dar kaip, nežinau, na, jeigu vėlgi naudojant lietuviam labai puikiai pažįstamą krepšinio analogiją, tai aš jaučiuosi vat, labai jaunas LKL krepšininkas, kuriam puikiai sekasi ir galbūt piešima gerą ateitis. Taip. Bet ta sėkmė, ji dar, manau, dar toli. Aha. Apie tuos ne pirmus bandymus verslę. O kiek jų buvo iki šiol? Sunku skaičiuoti, nes vėlgi, kokia yra riba, kada jau tas verslas egzistuoja, ne? Nes yra tokių verslų buvę, kur sugalvoja idėją, sukuri internetinę svetainę ir darydamas rinkos tyrimą, tu supranti, kad niekur nevažiuos tas verslas ir tu tiesiog jį žudai. Yra tokių verslų, kurie pradeda generuoti kažkokias pajamas. Ir paskui tu matai, kad vėlgi nepasieks tai tokio mastelio, kurio tu tikėjaisi, kurio tu norėtum, ir vėlgi tenka nužudyti tą verslą, arba rinka nužudo tą verslą. Tai jeigu imant bendrą apimtį šių, tai aš sakyčiau, tų projektų buvo 10, ar ne? Nes nebūtina įkurti įmonės, jog sakyti, jog čia jau yra verslas. Tuos testus galima pasidaryti iki to laiko. Tai čia galbūt ir atsispiriam į tą taisyklę, nes vėlgi, kas pirmą kartą apie mane išgirdo po manytos sėkmės, sako, o, pasisekė, ne. Bet jeigu tai yra 10 tas bandymas, tai puikiai atitinka tą tokią auksinę taisyklę startuolių, kad 1 iš 10 yra geras tie, kuriam pasisekė. Taip, yra tokia taisyklė. Tai jo, buvo daug tų nesėkmių, vienas jos buvo aštresnės, labiau skaudesnės, buvo tos, ir vėlgi labai įdomu, kai daugelis žmonių sako, jog nesėkmė, tai yra labai gerai, ypač Silicio slėnis, kas yra vat, startuolių meka. Taip. Jie sako, kad vat, nesėkmė yra nuostabu, tu turėtum džiaugtis nesėkmė. Grūdina tave. Taip. Bet iš esmės, tai jeigu galima angliškai pasakysiu, yra toksai posakis, what doesn't kill you makes you stronger. Ir, kas nenužudo, padaro stipresniu, taip, ar ne? Taip, tai aš dar lendant vienus sluoksnių gėliau į pop kultūrą, pasakysiu, pacituosiu Jokerį iš Batmano, kuris pasakė, what doesn't kill you makes you stranger. Kas nenužudo tavęs, tave padaro keistesniu. Tai iš esmės, tie pralaimėjimai jie skaudina, bet ir jie yra beverčiai, jeigu iš jų yra nepasimokoma. O ko reikia, kad pasimokytum? Reikia realiai visų pirma tai stipriai nudegti, nes aš ne visai tikiu tuo, jog žmogus gali pasimokyti iš kur bloga situacija. Svetimų klaidų. Sveika kailį išneša. Arba taip, arba svetimų klaidų. Tu turi realiai pakontempliuoti, suprasti, kodėl įvyko ta nesėkmė. Nes jeigu tu eisi nuo nesėkmės prie nesėkmės, tai tas entuziazmas greitai išblės. Nes tu tiesiog nesuprasi, kodėl tai įvyko. Ir tu kartu lipsi ant to pačio grėblio. Ir realiai niekas iš esmės ir nepasikeis. Tai jeigu tu gali suprasti, kodėl įvyko ta nesėkmė, ir vėlgi, aš nežinau, kiek aktualus ir bet tas kontekstas verslo, bet tai, ką aš išmanau, tai jeigu tu supranti, kad, pavyzdžiui, rinkai to tiesiog nereikėjo, netame buvo problema, kad tau pasibaigė pinigai ar kad tu negavai finansavimo kažkokio. Yra, pavyzdžiui, gal rinka tam nepasiruošus, gal tu esi per anksti rinkoje, gal tu esi per vėlai. Jeigu tu suprasi šiuos dalykus, vėliau tu gali daryti kažkokias išvadas. Bet labai dažnai žmonės tiesiog nepadaro tų išvadų ir startuoliai. Ir jie, džiaugdamiesi tomis nesėkmėmis, jie praranda tą galimybę iš jų išmokti. O, aš nevykėlis, ir žiūrėkite į mane, aš prisipažįstu apie tai, kad aš nevykėlis. Būna ir tokių turbūt situacijų. Kalbant apie kartas ir kartų skirtumą, mes prieš laidą šiek tiek užsiminėm apie tai.
Jauni žmonės kažkaip šiais laikais labai linkia koncentruoti dėmesį į tos pinigus. Ir nors juos išleidžia galbūt kitiem dalykam, neperka gal nekilnojamo turto ar ten automobilių prabangių, nors kriptovaliutų pasaulyje yra truputį kitai. Kai kuriais atvejais. Kai kuriais atvejais. Vėlgi, jaunimas tuos pinigus išleidžia kelionėm. Patirtim, ar ne, kaip ten sakėm. Kodėl pinigai tie tokie pasidarė svarbus ir kaip ten sakėm, gyvena dėl Instagramo žinučių, kad pasirodyt kitiem? Aš manau, jūsų klausime ir slypi atsakymas. Šiek tiek grįžtant prie to tokio absoliutizmo, kad nu, nežinau, ar būtų galima absoliutinti tai ir sakyti, jog dabar jaunimui labiau reikia pinigų negu anksčiau žmonėm, negu praeitai kartai, ne? Nes praeitą kartą įgyveno tikrai prastesniuose ekonominiuose laikuose ir norėjosi apsaugoti tą turtą, kažkaip įgyti tą tokį užtikrintumą, saugumą, nusipirkti tą būtą. Dabar jaunimas, jie labiau, kadangi vis dėlto geriau gyvena, jie daugiau žiūri tuos, kaip sakėt, kelionės. Ne? Kelionės yra vienas iš aukščiausių prioritetų tiem vadinamam millennials. Bet tai vis dėlto vis tiek remiasi į pinigus. Ir taip tų pinigų norisi žmonėm. O jum norisi jaunimui. Pinigų? Man norisi pinigų, bet ne dėl tų priežasčių, ne dėl primityvių priežasčių. Nes kas mane pažįsta, žino, kad aš neturiu nei automobilio, aš nuomojuosi nedidelį butą. Jūs kripto versle Lamborghini neturit? Ne, aš puikiai naudojasi savo iPhone'u ir man kaip asmeninis vairuotojas atvažiuoja programėlę, ar tai būtų Uberis ar Taxify'us, ir jie puikiai mane nuveža ten, kur reikia. Ir iš esmės aš visur pėsčiomis vaikštu, vienintelė vieta, kur reikia važiuoti, tai būna oro uostas. Ir nei automobilio norisi dėl tos kažkokios sovietinio statuso prabangos, nei kažkokio didelio būsto. Man šiek tiek kiti prioritetai – statyti verslą, ir tai yra daugiau kaip žaidimas, ar ne? Tu žaidi, vaikystėje mano mėgstamiausias žaidimas buvo Monopolis. Aha, va, iš kur tas po linkis į verslą. Tai iš esmės atsakant į jūsų klausimą, tai ta Instagramas, aš manau, yra labai didelė, vėlgi, ir įrankis, ir verslui, ir galbūt saviraiškos, bet ir tuo pačiu tai gali būti nuodėmė, ar ne? Nes tu... Jūsų atveju yra čia... Aš kalbas. Turbūt tarpinė versija, nes ten galima jūsų paskyroje rasti nuotraukų, kur... nežinau, žurnalo viršelėje puikuojasi jūs tas, dar kažkas tai su pasaulinio garso kažkokiu tai, kaip jis ten, koučeriu. Taip. Nelietuviškas žodis. Taip. Ugdomojo vadovavimo specialistų turbūt lietuviškai būtų Gary Vynerčiuk. Taip. Jo. Tai yra tie dalykai tokie, nu, pasipuikavimo šiek tiek, ne? Yra. Yra tame dalies. Ar tai yra iš vidaus plaukiantis dalykas, ar tai yra tiesiog nukreipta sąmoningai į verslo auginimą? Aš manau, čia yra galbūt dviguba ta intencija. Viena tai yra taip, norisi žmonėm parodyti ir savo, ir draugam, ir ratui savo artimų, ir sekėjų ratui, parodyti kaip sekasi, parodyti kaip įmonėje sekasi. Jeigu pažiūrėtumėt į mano Instagramą, tai daugiau mažiau vis tiek tai su profesinė veikla susiję ir įrašai yra. Iš kitos pusės, paskui ką tu pastebi, kai įgyji šiek tiek, ir mano ten tas sekėjų ratas, jis nėra milžiniškas, bet yra šioks toks, kuris yra labai entuziastingas, žmonės rašo, vat mane įkvėpia, ne? Tai tas įkvėpimas, vėlgi, gražinant atsakymą į tą klausimą, tai jis gali būti dvilypis, ne? Vienas įkvėpimas gali būti, vat aš noriu stengtis kažką daryti, aš noriu irgi tokių dalykų, aš irgi noriu susitikti su savo idealais, aš noriu būti pripažintas, ir yra iš kitos pusės, kur žmogų gali tai smugdyti šiek tiek, ar ne, kaip tu primsi tą informaciją. Ta informacija gali būti, vat, vėlgi, grįžtant prie to Forbes 30 iki 30, ar ne, žmogus tada gali pagalvoti, vat, jeigu aš iki 30 nieko nepasiekiau, vadinasi jau pabaiga. O iš tikrųjų tai yra net statistiškai visiškai netiesa. Tai kaip tu tą primsi? Ar tu primsi taip, kad aš noriu stengtis, aš irgi noriu tokių dalykų? Ar tu primsi taip, kad, na, vat,
bandysiu, nežinau, pasislėpti po lapais. O tokia hipotetinė situacija. Praeina kažkiek tai laiko ir jūsų įmonė, jūsų startuolis užsidaro. Ne, kažkas nepasiseka. Sprogo burbulas. Nežinau, dingo pasitikėjimas. Labai hipotetinė situacija. Sakykite. Gerai. Aha. Ką tokiu atveju jūs tas darytų? Ar tai būtų tokia pasaulio pabaiga kuriam laikui, ar tai tiesiog dulkės nusivalo ir po paros jau imasi kitų dalykų? Aš manau, arčiau antro varianto, tai aišku būtų skaudu, nes kai yra verslas jau šiek tiek didesnio dydžio, nėra tik tai pinigai, yra ir vertės nešimas vartotojams, yra ir komanda, su kuria tu realiai gyveni, nes mano grafikas jis labai paprastas, kiekvieną dieną nuo darbo dienom nuo 9 iki 8, savaitgaliais nuo 11 iki 6, aš esu biure. Labai įdomu iš tikrųjų apie tą darbo grafiką. Aš esu kalbėjęs kažkada su tokiu užgrūdintu senu verslininku iš Lietuvos ir jis tokią įdomią mintį išreiškė, kad jeigu žmonės žinotų, kiek verslininkai paukoja dėl savo verslo, tai daugelis tų aplinkinių žmonių greičiausiai nebenorėtų nei to verslo, nei pinigų, nebesvajotų apie tai, nes tai labai daug kainuoja. Ir dabar aš panašią mintį girdžiu čia, kad tu, jeigu nori turėti, tai tu turi eiti ir kurti tą vertę. Nebus taip, kad tu sėdi prie televizoriaus ant sofkutės ir ten viskas vyksta kažkaip tai. Visiškai, visiškai. Ir aš vėlgi nenoriu idealizuoti Ilono Masko, bet vienoje konferencijoje jis labai pasakė tokią frazę, kur žmonės tiesiog nustėro. Jisai pasakė, jūs nenorėtumėt būti manimi. Sako, tiesą pasakius, net aš nenoriu būti savimi. Tiesiog jau ta misija yra, kurią jisai vykdo, ir aš jokių būdų nenoriu lygiuotis, bet misija, kurią jisai vykdo, ji yra jau didesnė už jį patį. Jis supranta, kad jo auka, na, jisai turi pasiaukoti dėl to aukštesnio tikslo, kurį vykdo savo verslo pagalbą. Ir ne visi prie to prieina, ir nereikia visiems prie to prieiti. Ir vėlgi, ne visi norėtų prie to prieiti. Bet taip, versle atsiranda žingsnelis po žingsnelio vis daugiau atsakomybės. Ir viena iš tų atsakomybių, kur tu negali tiesiog numoti, kur yra ir emocinis prisirišimas, tai yra žmonės. Žmonės, su kuriais dirbi, tavo partneriai, tavo darbuotojai, yra, tu neši atsakomybę jiems, nes vis dėlto, nors jie ir yra profesionalai, bet tu ir jie rastų darbą ir kitur, bet tu jautiesi atsakingas už juos. Ir aš manau, ir jeigu tai yra geras komandos draugas, geras narys, jis jaučiasi atsakingas ir už tave. Tai va, tai aš manau, kad kad ir senas verslininkas, kaip sakėt, įgyjęs patirties, man džiugu, kad jisai neištų, nes yra tų, kurie pavargsta ir nenori ateiti į biurą, ir tai yra savaime suprantama, bet labai tikslus pastebėjimas dėl to, kad ta verslininkystė yra labai dabar šlovinama ir visi galvoja, kad jie nori turėti verslą, bet reikia pabandyti, kad suprasti, ar iš tikrųjų tu to nori. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, o po to grįšime į studiją ir tęsime pokalbį su Justu Pikeliu, manyte, vienu iš įkūrėjų. Likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki, sugrįžę Žinių radijo studiją, čia aš Gintaras Gimžauskas, laida Puikūs pralaimėjimai. Šiandien studijoje yra Justas Pikelis. Kaip mes čia per pertrauką išsiaiškinom, kad reikėtų jo pavardę šiek tiek kitaip kirčiuoti, nes jis kilęs iš Žemaitijos. Sako, žemaičiai užsispyrė žmonės labai, ar jūs užsispyrė žmonės? Aš ne visai žemaitijos, mano kraujas, turiu žemaitiško kraujo, nes mano tėtis žemaitis, šiaip esu vilnietis, tiksliau atsikraustėm čia, kai buvo man 9 metai, prieš tai gyvenom Kaune, bet to užsispyrimo, tai aš pačiam yra sunku vertinti, bet ką kalba žmonės, kad tai yra kitokio truputį gal netgi erzinančio lygio. Labai įdomu, ką kalba žmonės. Ar rūpi, pavyzdžiui, ką kalba žmonės? Natūraliai rūpi, kai yra, kai kalba apie tave, bet laikui bėgant aš pastebėjau, kad į tai reaguoju iš vis mažiau ir mažiau. Aš prisimenu, pirmas galbūt, vat, kalbant apie pralaimėjimus, pirmas toksai
įskaudinimas, ne, žmogaus, kurio aš niekad nemačiau ir jis niekad manęs nepažįsta. Aš vedžiau tokią laidą, buvo senais laikais amerikietiškos imtynės. Komentavau tą laidą, man tuo metu buvo gal apie 15 metų. Ir tu priėmi tą informaciją labai jautriai ir aš nuėjau į tuometinę forumą tos televizijos ir pamačiau tokių komentarų, kurie nelabai maloniai nuteikė. Aš, aišku, neturėjau patirties ir natūralu, kad gavau tos kritikos, bet ta kritika buvo su tokia retorika labai, labai įžeidžia. Mhm. Ir, aišku, aš paverkiau, bet šita vieta gal ir yra, kas tavęs nenužudo, padaro tavęs stipresniu ir kažkaip priėmiau tą, kad tai būtų lygiai taip pat, kaip praeitų nepažįstamas žmogus pro gatvę, praslenktumėt gatvėje, ir jisai kažką negražaus ant tavęs pasakytų, ne, kokį nors lietuvišką riebų keiksmažodį. Bet jis tavęs nepažįsta, ir tai yra galbūt jo iškrova, ar ne, ir aš dažnai priemu tą tokią kritiką, kuri yra anoniminė ir nekonstruktyvi, kaip žmogui iškrova kažkokia, kur jis yra tiesiog galbūt nepatenkintas. Jo diena galbūt buvo bloga ir aš džiaugiuosi, kad aš esu tas mediumas, kurio jisai, tas toksai iškrovos laidas, kurio jisai gali tiesiog išlėti savo pyktį. Taip. Mes prieš pertrauką pakalbėjom apie daug įvairių dalykų, apie kripto burbulus, apie TEDx Vilnius konferenciją, šiek tiek apie nesėkmes palėtėm. Ir aš dabar norėčiau giliau tas nesėkmes panerti. Žinau, kad yra tokių nesėkmių, kurios jau ten nuvažiavusios iki net teismų suolų, ar ne. Kas ten per istoriją, Justai? Aš pabandysiu pakankamai glaustai ją papasakoti, bet aš manau, kad ji yra labai svarbi bet kuriam, kuris žiūri verslininkų jaunam. Tai man tuo metu, jeigu neklystu, buvo 24 metai ir aš turėjau tokį startuolį stebing.lt, kuriame žmonės galėjo įsigyti suosmenintus video pasveikinimus iš žymių Lietuvos žmonių. Tai kaip pavyzdys, jeigu žinai, kad tavo draugas yra didelis Egidijaus Dragūno pavyzdys gerbėjas, jisai, tu gali nupirkti jam Egidijaus Dragūno video sveikinimą, kurį jis rašo telefonu. Ir ši idėja visai neblogai važiavo, žmonės rodė nemažą susidomėjimą. Ir tuo pačiu ir įmonės parodė susidomėjimą, viena iš jų buvo tokia įmonė Gera Dovana, kuri atėjo ir pasakė, kad mums būtų įdomu bendradarbiauti. Mes tada priėjom prie tokio bendro tikslo, kad projektą galbūt būtų gerai parduoti, nes jie turi tiesiog didesnę auditoriją, kuriai būtų galima plačiau tą projektą išplėtoti. Ir mes pradėjome derybas ir viena iš klaidų, kurią aš padariau, galbūt viena iš vienos pusės dėl to, kad nežinojau, iš kitos pusės dėl to, kad labai pasitikėjau pakankamai žinomo prekės ženklų ir žinomai žmonėmis už to ženklo. Aš pradėjau teikti informaciją visą, kurios jie prašė. Pateikiau rinkodarinę informaciją, ten, pavyzdžiui, Google analitiką, sutartis, kontaktus ir tą vadinamą know-how. O, čia visas pagrindas. Iš esmės taip, nes mes sutarėme dėl darybų kainos, dėl sandorio kainos tiksliau, sutarėme, kad bus parduotas projektas jiems, ir tiesiog tada vyko teisiniai reikalai, perdavimas tas teisinis. Jis kažkaip labai buvo vilkinamas ir jis labai užtruko. Ir aš per tą laiką papasakau daug informacijos, kai vieną dieną gavau tiesiog žinę, kad mes neįsigysim iš tavęs projekto. Na ir iš esmės, versle taip nutinka, sutartys jos dingsta ir paskutinę dieną, ir paskutinę minutę pasirašymo. Bet akimirką turbūt nieko blogo nepagalvojot. Įtarti tai neįtariau. Aišku, buvo labai nemalonu, nes tas procesas truko pakankamai ilgai, buvo išvaistyti labai daug laiko, bet aš galvau, na kągi, vat kaip jūs pasakėte, ne, tas 11 kartas nusivalai dulkės ir toliau važiuoja. Kas mane nustebino ir kur buvo tikrai kertinis taškas konflikto pradžiai, tai buvo, jog po 9 dienų Gera Dovana pasileido absoliučiai identišką produktą. Kitu pavadinimu, iš esmės. ir netgi pačiame, ne pavadinime, bet pačiame turinyje rinkodarinė buvo galima matyti tų pačių frazių, kaip
kaip mano projekte ir panašiai. Na ir aš, aišku, norėjau kažkaip iš pradžių medijuoti tą konfliktą, bandyti sakyti, tai gal vis dėlto jūs norite įsigyti, nes jeigu jau vystote tokį dalyką. Taip. Ir švelniai pabandysiu perfrazuoti, jog buvo nesutikta ir man pasiūlyta galbūt prisėsti. Ir aš žmogus nesu tas, kuris inicijuoja ar labai mėgaujasi konfliktais, bet aš jų nebijau. Aš galvoju, kad konfliktas yra reikalingas tam tikrus dalykus išspręsti ir kartais tik tai per konfliktą juos ir galima išspręsti. Tai aš pasakiau, jog aš kreipsiuos įstatymų nustatytą tvarką ir tą padariau. Ir po 3 metų bylinėjimosi, kuris buvo tikrai varginantis, tikrai pakankamai sudėtingas ir aišku, vėlgi grįžtant prie pamokų, tai išmoko aš savo pamoką. Po tų 3 metų buvo pripažinta, jog gera dovana pasisavino mano idėją ir buvo priteista žala, kuri realiai šiandien dienai ir apskritai, jinai pakankamai simbolinė, žiūrint į tą kontekstą, bet tai pastato precedentą, jog ateities verslininkams nereikės bijoti papasakoti savo idėjų, nepasirašant konfidencialumo sutarčių. Tai yra pirmas kartas, kada tokio pobūdžio byla... Startuolė, taip. Taip, tai realiai aš džiaugiuosi, ir žinot, man neapsimokėjo bylinėtis. Neapsimokėjo nei finansiškai, neapsimokėjo nei laiko prasme, energijos, net vis, žinot, toks įdomus jausmas ir galbūt tai skambės kiek patetiškai, bet kažkur pakaušyje visą laiką buvo tas 1-2%, nors ir, žinot, monito sėkmė buvo ir daug krūvio buvo su nauju verslu, vis tiek tas 1-2%, kuris knibždėjo, o kaip pasibaigs tas procesas? Ar žinot, ar neliksiu melagis prie žmonės, kurie sakys, kad išsigalvoja, tu čia, kad jie pavogė iš tavęs idėją ar panašiai. Tai visą laiką buvo tas ir tas buvo, na, krūvis nemažas. Tai dabar, kadangi viskas baigėsi ir baigėsi pakankamai čia šviežia istorija, jeigu neklystu prieš 3 savaites viskas pasibaigė, tai nuo širdies akmuo toksai nusirito. O kaip ta kita pusė sureagavo į šitą bylos sprendimą? Ar jūs, nežinau, paspaudėt rankas galų gale, surūkėt taikos pypkę? Ne, aš nemanau, kad mes kad nors būsim draugais. Aišku, po tiek laiko tas kažkoks pyktis, kuris buvo pačioje pradžioje, jisai praeina, nes tu nenori dėl asmeninių priežasčių būti piktas žmogus ir tos druskos su savimi nešiotis. Bet mes tikrai nespaudėme rankų, iš jų pusės tai buvo pakankamai atsakyta lakoniškai, gerbėme sprendimą, manome, bet manome, jog nebuvo byla gerai išnagrinėta ir tas yra labai keista, kai byla buvo nagrinėta per 3 instancijas, 3 metus, tai reikėjo argumentus jau ruošti. Čia jau galutinis sprendimas neskundžiamas. Neskundžiamas. Ir jie pervedė pinigus, žalą atlygino ir tiek žinių. Ir aš pats, realiai, aš manau, kad čia yra paskutinė vieta, kurioje aš pasakosiu apie šitą istoriją, jūsų laidą, kur pasakosiu apie šitą istoriją plačiai, nenoriu, žinot, ten šokinėti ant kapo priešininko ar panašiai. Bet aš manau, kad tą istoriją reikia žinoti jauniem verslininkam, jog kad ir kokį pasitikėjimą viešą veidą turi įmonė, ir aš pasikartosiu, esu jau tą sakęs frazę, bet manau, kad jį labai tinka, yra daug tokių verslininkų ir mano ir atsakovas byloje buvo toks pat, kur išorėje jie nešioja vakarietiško verslininko kostiumą. Bet po juo yra, atsiprašysiu už savo prancūzų kalbą, Marozo kostiumas. Marozo treningas, taip gal pasakysiu. Beje, apie tą, kaip čia visi gana dažnai sako, lietuviškas verslą, biznieriai tokie, net ne verslininkai. Ar tokie poelgiai būdingi tik Lietuvai, ar ten posovietiniai erdvė, ar galima to rasti ir vakaruose? Aš manau, nėra 100% kažkoks toks va, ta demografija to blogo verslininko arba to, kuris bando tave apsukti, apgauti. Ne? Tų pavyzdžių yra... Čia kaip su godumu, jis visur yra, ne? Taip, aš manau, čia yra... Aišku, čia galbūt mes turime daugiau to, nes to daugiau leido... teismų praktika. Teisinė bazė tiesiog. Iš esmės taip. Tai mes jie dabar, ką rodo ir šis pavyzdys, mes jie kūrėme. Ar ne? Ir tai ne tik atsiliepia tada verslininko kišenė, bet ir reputacijai. Tai manau, tie, kurie galvos, nes tai yra pamoka 2 pusėm. Viena pamoka yra jauniem verslininkam,
kurie vat, vakarietiško požiūrio, ir kitai yra to posovietinio galbūt požiūrio verslininkam pamoka, kad reikia atsargiai elgtis vėlgi ir, ir reikia, reikia žiūrėti, na, nebandyti apgauti ir, ir nėra trumpų kelių į, į, į sėkmę. Tai va, tai, tai aš manau, kad nėra tai būtent Lietuvai ar būtent posovietinim, bet jeigu reikėtų kažkokią statistiką išvesti, aš kažkaip manau, kad vis tiek būtumėm prie aukštesnių reitingų. Mhm. O jeigu reikėtų įvardinti kokius, nežinau, 2-3 pagrindinius tokius kriterijus, į ką turėtų jauni verslininkai atkreipti dėmesį, kad neįsiveltų į tokią su pirmą situaciją, nepaisant to, kad jau teisinė bazė lyg ir dabar pakitusi ir palankiai jiems būtų, bet geriau apskritai nepradėti jokių teismų, ar ne? Aš pasakysiu vieną auksinę taisyklę. Aš manau, vienos užtekščia. Patiem verslininkam, kad būtų atsargesniem, būtinai papasakokite, ką jūs darote. Nes tai yra svarbu rinkos tyrimui, svarbu gauti to atgalinio ryšio. Papasakokite, ką jūs darote, bet nesakykite, kaip jūs tą darote. Nes ta riba yra pakankamai plona ir norisi, būnant mylint savo startuolį ir, ir kai esi užsidegęs juo, tu nori papasakyti, kaip čia viskas vyksta, kur čia tas yra, na, vadinamas, nu, kažkokia paslaptis, ar ne, kuri... Secret sauce. Secret sauce, būtent tokį norėjau, tas slaptas padažas, ne, kurio niekas nežino, norisi tą pasakyti ir aš pasakiau, o verslininkam jauniem aš sakyčiau, susilaikykite nuo to, papasakokite, ką jūs darot, bet nesakykite, kaip jūs tą padarėte ir, ir aš manau, čia pusė problemos jau bus išspręsta, o jeigu norite pasakyti, kaip jūs tą padarėte, nu, atsineškite tą popierėlį konfidencialumo sutartį. Gali irgi praversti. Man būtų pravertę. Bet nebūčiau išmokęs galbūt tokios vat, pamokos, kurią dabar išmokau ir nebūtų tekę pastatyti to precedento. Aha. Šiaip iš tikrųjų labai šaunu, kad buvo ne tik asmeninis tikslas kažką čia įrodyti ar ten nubausti nekadėjus, bet kažkoks tai kilnesnis tikslas buvo sukurti kažką kitiem, kas pagerintų sąlygas apskritai valstybėje. Mūsų laikas eina visai į pabaigą, aš turiu dar vieną tokį klausimą, kuris man nuo pat mūsų pokalbio pradžios kirba iš tikrųjų. Apie tą užimtumą. Ir dabar labai populiaru sakyti darbo gyvenimo balansas. Aha. Ar tenka ieškoti to balanso, ar jis neįmanomas, ar tai galų gale vargina. Vat, praeitą savaitę, pavyzdžiui, kalbėjom su Olegu Šuraivu, tai aš jau klausiau, ar jis pats sau nenusibosta, sako, taip, aš nusibostu ir ypač internetuose. Tai aš gal panašiai irgi paklausiu, ar jums pačiam nenusibosta tas visas intensyvumas ir neturėjimas galimybės kažkaip atitrūkti pilnai. Ne, nes jeigu atsibosiu ir aš to nenorėčiau, aš manau, to nedaryčiau. Aš manau, kad žmonės apskritai nedaro dalykų, kurių jie nenori. Arba bent jau aš nesu tas žmogus, kuris daryčiau kažką mikro lygyje, tai gali daryti dalykus, kurie tau galbūt nemalonus, bet reikia jos padaryti, bet makro lygyje tu stengiasi kažkaip vis tiek daryti tai, kas tau patinka. Ir man patinka dirbti, man patinka kurti vertę, man patinka dirbti kartu su žmonėmis, su kuriais esu. Bet jeigu kalbant apie tą darbo ir gyvenimo laisvalaikio balansą, aš manau, kad šis klausimas yra problema, jeigu šis klausimas kyla tau esant 20 kažkelių metų. Vadinasi, tu esi blogoje industrijoje, esi dirbi blogą darbą, reikia kažką keisti. Jeigu atsiranda šeima ir tai tu tampi atsakingas ir turi su šeima praleisti laiko, tai kas vėlgi stereotipais vadovaujantis, tarkim, įvyksta po 30 arba vėlyvais 20 metų, tai sakyčiau, kad tada taip, bet iki 29-30 metų, jeigu kyla tas klausimas, aš manau, reikėtų pakeisti savo darbą, savo kryptį. Ir visą laiką prisiminti, kad gyvenimas, kad ir kokia ten sritis būtų, ypač jeigu dar verslas, tai yra tiesiog
Didelis monopolio žaidimas. Tikrai taip, gera pabaiga. Šiaip taip. Gerai, ačiū jūs tai už laiką, už istoriją, už pamokas visiems. Dėkoju tiem, kas klausė mūsų pašnekėsiu. Priminsiu, kad čia buvo laida Puikus pralaimėjimai. Šį kartą studijoje viešėjo Justas Pikelis. O aš, Gintaras Gimžauskas, su jumis atsisveikinu. Tik primenu, kad šią laidą, kaip ir kitas, galite rasti Žinių radijo mediatekoje. Adresu žiniuradijas.lt. Ten rasite ne tik puikių pralaimėjimų, bet ir kitų laidų įrašus, kuriuos galite klausyti iš naujo, pasiūlyti draugam paklausyti ir panašiai. Tai dar kartą dėkui ir likite su Žinių radiju. Iki. Puikūs pralaimėjimai.